Mėly bičiuliai, Vingio parkas, Vilnius, vakaras, 5 km bėgimas, tapęs tradiciniu, draugė su mano puikiu pašnekovu, bičiuliu, hashtagas vairuodamas vairuok, arba ilgųjų distancinių vairuotojų Vitoldu Miliumi, kuris apjuosė pasaulį daug kartų, tai va, tai nekenčiu bėgti, žiauriai. Bet amžinatilis Steve'as Jobs'as kviesdavo į diskusijas savo partnerius pasivaikščiant, sprendžiant klausimus globalius ir ne tik. Tai su Vitoldu pas mus daug diskusijų įvairiom temom. Jis yra didelis automobilių ekspertas. Tai kartais pasiklausiu tam tikros nuomonės, keliaujantis po visą pasaulį. Taip, turime bendrų temų ir šiaip nuobodu, tai Vitoldai, kaip jaučiatės? Gerai. Vitoldas juo čia, Vitoldas ruošiasi triatlonui, tai žodžiu, aš ką tik plaukė, aš palaikojam kompaniją bėgime, tuo pačiu labai sveik. Mano treneris išvykęs į Vietnamą, o vestuvinės kelionės šlikštinė, tai dabar man 3 savaitėm. Reikia užsimti kitą veiklą truputėlį. Gerai, bėgame žmonių zoną, slepiamės. Sėkmės visiems.